kaip renginys, aš manau, jisai labai reikšmingas yra patiems studentam. Tai dėl to, kad jie įprasmina savo studijas, ką jie išmoko, ką jie padarė, ir tai yra netgi kaip pavyzdys būsimiems studentam. Tai aš manau, tai labai graži tradicija, kad jinai vyksta pavasarį, kada mokslo metai baigėsi ir kada jaunimas renkasi, kur studijuoti. Tai yra parodymas, kad universitetai yra ne tik tais sausi mokslai, vadovėliai ir skaitimai, bet yra ir kūrybinis darbas. O tai yra iš tikrųjų didelis kūrybinis darbas, sukurti prototipą, kurį gali čia pristatyti, parodyti ir kuris tavo ateitį gali nulemti, nes tai yra iš esmės tavo darbo rezultato įprasminimas, kuris gali būti baigiamas įsteigiant verslą. Šiandieną, manau, Technorama yra tas renginys arba ta vieta, kuri būtent parodo, kaip galima būtų apjungti verslo gebėjimus, technologijas ir, kaip jūs žinote, čia vaikšto nemažai rizikos kapitalistų ir pinigus. Tai yra 3 dedamosios, kurios yra reikalingas verslui. Ir labai nuoširdžiai tikiuosi, kad laikui bėgant mes ne tik pamatysime čia tos vadinamus žmonės, kurie investuoja į verslo pradžiai tam tikras idėjas arba inovacijas, bet pamatysime ir didžiųjų verslo atstovus, kurie savo ieškos būsimųjų technologų arba būsimųjų komandų, kurios užsiims jų technologinę verslo plėtrą. Šiandieną pamačiau, kad talentas apsijungia. Tai yra 2 fakultetų studentai kuria bendrus projektus. Tai yra, pavyzdžiui, pramoninis 3D printeris, kuris man labai patiko. Taip pat įvairios technologijos mechanikos srityje, elektronikos srityje, dizaino srityje, ekologiški produktai. Tai iš tikrųjų daug dalykų, kurie šiandieną leidžia man suprasti, kad Lietuvos verslas turi ateitį ir Lietuvos technologijos arba technologijos kuriamas Lietuvoje turi didelę ateitį. Šiandien, aš sakyčiau, Technorama yra tapusi simboliu, kad iš tikrųjų mokslininkai, studentai ir prijaučiantis, nes turim ir moksleivių, gimnazistų, kuo mes tikrai labai džiaugiamės, tikrai mato naudą iš technologijų visuomeniai, naudą iš technologijų verslui. Ir tai labai džiugina. Tai yra simbolis, kuris šiandien mums sako, taip, technologijos, mokslas yra naudingas visuomeniai verslui ir mes jį kūrėme čia.